Sveiki, gerbėmieji žvėjai ir laivybos mylėtojai. Atostogos laive, plaukiojimas, kelionės, ilsėjimasis, uostai, visa ta graži magija yra ne taip toli nuo jūsų, kaip jums atrodo. Motorinė jachta arba didelį katerį galima išsinuomoti. Mūsų krašte tai žengia tik pirmosius žingsnius ir nėra labai įprasta. Tačiau visam pasaulyje šita industrija ir toks atostogų leidimo būdas yra labai paplitęs. Taigi šiandien svečiuose pas mus yra Vytautas, kuris ne tik pats yra daugybę laiko praleidęs ant vandens, kateriuose ir jachtose, bet ir puikiai nusimano apie šitos srities virtuvę. Taigi, labas Vytautai. Labas Dariau. Ir aš norėjau, kad tu pasidalintum su mūsų žiūrovais, kokiosgi atostogos, kokiosgi emocijas žmonės patiria, praleisdami jas laive. Atostogos laive, kelionės laive visiškai pakeis jūsų poilsį, jūsų kelionės. Tai yra visiškai kitos emocijos. Pirmiausia, visiškai kitoks keliavimo būdas. Keliavimo būdas vandeniu. Keliavimo būdas, kai tu kiekvieną minutę, kiekvieną valandą matai vis kitokius vaizdus, kitokią aplinką. Tu kiekvieną naktį gali nakvoti skirtingoj vietoj. Arba kažkur gražioj įlankoje ant inkaro, arba kažkokioj marinoj puikioj, kuri yra ten, pavyzdžiui, kelių šimtų metų senumo ir ten yra puikūs vaizdai, puikūs restoranai. Tu su savo artimaisiais, draugais gali maudytis, gali nardyti, gali žvejoti kiekvieną dieną. Nu, tai yra visai kitai. Ir jeigu sugalvoti pasiryšti tokioms atostogoms, iš principo, ar tai gali kiekvienas žmogus, nu, nemokantis vairuoti laivo brangaus ir kad nepridaryti ir savo ir kitiem bėdos? Kaip viskas vyksta? Kompanijos, kurios nuomoja laivus, jos tikrai visada pasiūlys kapitoną. Kapitoną net ir įgulą, jeigu laivas didesnis, ir ten net ir papildomos tam tikras paslaugas, kaip maitinimą laivę, kaip aptarnavimą, pramogos vandens, nardymas, vandens pramogos, tai tikrai gali kiekvienas ir iš tikrųjų jūs tinkamai pasirinkus ir tą vietą, laikotarpį, kompaniją, laivą, tikrai galima padaryti kiekvienam. O jeigu laivas yra mažesnis, ar yra galimybė kažkaip pačiam žmogui greitai eksternui išmokti ir praleisti atostogas pačiam pavaldyti laivą be jokių pašalinių žmonių perplaukimui? Kaip su šito klausimu? Iš principo kaip? Laivo valdymas, laivo nuoma yra skirtingai reguliuojama ir Europoje, ir pasaulyje. Tam tikrose šalyse yra pilnai privalomas tas jau formalus turėjimas pažymėjimo laivavedžio. Kai kuriuose šalyse yra šiek tiek liberaliau. Ir tam tikrus mažesnius laivus galima valdyti be to iš ankstinio, reiškia, to pažymėjimo turėjimo. Ir pakankamai nemažus, iš tikrųjų, kai kuriuose šalyse tikrai galima valdyti. Todėl prieš keliaujant jeigu keliautojas kreiptųsi jūs, kaip sakyti, ir tikrai parinktumėt pagal jo turimą kvalifikaciją ir galbūt patirtį ir patartumėt, kur galima išsinuomoti galbūt mažesnį laivą ir pabandyti pačiam paplaukiot, praėjus tokius galbūt kelių valandų apmokymus pirminius. Reiškia, Nes aš kiek girdėjau, kai kuriuose šalyse eksternui yra trumpi apmokymai pirmą dieną ir suteikiama kvalifikacija ir galimybė valdyti laivą ir jame atostogauti. Yra tokių, yra tikrai tokių šalių ir
ir kaip aš minėjau, kad yra liberaliau tikrai daug kur ir ypač kur išvystytos yra tos laivo nuomos, laivo čarterių industrijos. Nu, vat, kaip žinia, pas mus Lietuvoje gali, reiškia, valdyti motorinį laivą iki 10 arklio jėgų. Taip, taip nuo 10 arklio jėgų jau reikalingos laivavietės. Taip, o kaip pavyzdys, Kroatijoje, nu, tai yra liberaliau, pavyzdžiui, iki 50 arklių gali valdyti laivą be to, reiškia, pažymėjimo, tik praėjus, reiškia, tos tokius apmokymus, jo. Gerai, kokios kryptys, kokios šalys yra populiariausios tarp tų, kurie pasirenka atostogas laive, naujus įspūdžius? Į kurias pusės keliauja dažniausiai? Aišku, Europoje populiariausia tai yra Kroatija, Graikija. Tokios kryptys tikrai yra ir populiariausios. Yra, aišku, salynai, skaidrus vanduo, daugybė senovinių miestų. Taip, daugybė uostelių, puikus servisas, kaip vis Kroatija per paskutinius 20 metų tikrai labai stipriai padirbėjo šito industrijoje ir tikrai suteikia puikų servisą. Graikija irgi taip pat yra puiki gamta, ten savotiškas ir koloritas, ir spalvos, ir taip toliau. Tai va, bet aišku yra ir vis dėlto ką veikti žiemą, kaip pavyzdys, kai ir Kroatijoje ir Graikijoje irgi taip pat yra žiema, nėra šilta galbūt ir patogu plaukioti. Tai yra tokios tolimesnės kryptis, kaip Seišeliai, kaip Karibai, kaip Tailandas, kur galima ilsėtis ir žiemą. Lietuvoje labiau egzotiškiau. Jo, ir dar labiau. Tai va, tai tokios kryptis tikrai. Jo. Kokio dydžio žmonių grupės galėtų važiuoti? Ar tik šeima didelė ir su draugais kiek talpina? Keliese galima pasirinkti, kad kartu susidėjus, jeigu vienas yra laivavedys, ir pamėginti tokį turėti nuotykį, tokią mažą avantiūrą ir vat, pasidaryti tokias atostogėlės. Tai poilsis laive, kelionės laive, tai yra, nu, prasideda nuo vieno žmogaus. Galim ir vienam keliauti ir ilsėtis, jo. Tai čia turbūt kaip ir kelionės, kaip sakyti, antžeminės visos kitos, jo. Jo, ir ypač buriuotojai, ir keliautojai tokie, jie kartais keliauja ir vieni, ir pakankamai didelius atstumus. Bet aišku, jeigu kalba daugiau eina apie poilsį, apie laiko praleidimą, apie geras atostogas, tai faktas, kad norisi kompanijos su artimaisiais pasidalinti ir pabūti kartu. Tai aišku, prasideda, nu, du žmonės, šeima, keli žmonės, 4, 6, 8, 10, 12. Kiek lovų būna laive? Jo, tai paprastai, aišku, mažesniam laive gali būti ir 2, ir 4 lovos, kaip pavyzdys, šeimai, kuris įskirtas. Aišku, jeigu yra didesnis laivas, tai ir 6, ir 8, ir 10, ir 12 gali būti, ir dar daugiau jo. Ir faktas, kad ir lovos yra atskiros kajutės, kabinos vadinamos, tai irgi, kaip pavyzdys, keliaujant, nu, 8, kaip tokia, pavyzdžiui, 2 šeimos su vaikais, tai 4 kajutės, kur bus kiekvienai porai žmonių, kaip pavyzdys, pora, vaikai, bus atskira kajutė. Ir tualetai, dušai, jo, tai paprastai jo, tai mažesniuose laivuose tai yra vienas tualetas ir dušas, didesniuose laivuose, kurių ir 6, 8, 10 žmonių pritaikyta, tai bus arba 2 net, arba 3 net ir 4 dušai ir tualetai bus atskiri net kiekvienai kajutėje ir taip yra. Ir ypatingai vat, katamaranuose, kuriuose yra tikrai daug erdvės, tai ten dažnai yra ir 4 sanmazgai kiekvienai kajutėje. Jeigu pasirinkti apie kokius kainų mastelius, apie kokį biudžetą nuo mažiausio, kur būna, suprantu, kad viršutinės ribos nėra, bet nu, kaip paprastai būna. Taip, apie, tai čia, apie ką čia šiandien, jo, kaip sako, kaip manęs klausė irgi, ar brangu yra numuotis laivą, keliaut laivų, tai aš sakau, visada iš vienos pusės reikia nekeliauti to high seasonų vadinamų, kur kainos yra ženkliai didesnės tenai ir to labiau karšta labai dažniausiai būna. Keliaukite žemesnio sezono mėnesiais, tai puikus oras būna ir gegužį, birželį, lapkritį, spalį, rugsėjį Europoje, tose populiariausiose kryptyse. Ir kainos, aišku, prasideda kaip
galbūt net, jeigu tai yra jachta, tai gali būti nuo 1000 eurų pradžia kainų. Jeigu tai yra motorinis laivas, apie 2000, nu, 2-3 tūkstančius, 4 gali būti. Priklauso nuo dydžio. Nuo jo, bet, nu, kaip pavyzdys, jeigu tu gali aštuoniese keliauti ir tai kainuos 4 tūkstančiai savaitę, tai yra ir viešbutis, ir tavo, ir transporto priemonė, ir tau yra... Ir gidas, ir gražiausi miestai, taip, salos, tai, nardymai. Tai iš tikrųjų tie kaštai, nu, nėra kažkokie tai nesuvokimi ar tenai super dideli. Kad galima būtų tam pasirišti. Taip. Taigi, ačiū tau, Vytauto, labai už apžvalgą šios naujos veiklos, naujų atostogų galimybių. Ir tiek norėjom šiandien pasidalinti su jumis šioje laivybos rubrikoje. Ir atsisveikindami, kaip visada jums sakau, smagaus plaukėjimo. Iki.